rungtynės ir pergalę, kurių mums labai reikėjo. Iš tikrųjų buvo labai įtemptos dvi dienos, niekada nėra lengva komandai po tokių pasikeitimų. Visada yra įdomu, kokia bus žaidėjų reakcija. Manau, reakciją mes pamatėm šiandien gana tinkamą. Tokią, kokią aš ir tikėjaus pamatyti. Ir rungtynės laimėjom, kurios mums buvo labai svarbios ir dėl to yra džiugu. Antras dalykas, ką aš noriu paminėti, tai manau, bent jau mažiausios pagarbos ir sveikinimų turi susilaukti Žydrūnas Urbonas, kuris, manau, nepaisant to, kad tikrai komanda šiais metais galbūt nežaidžia taip, kaip iš jos kažkas tikėjosi, nebuvo pasiektos kelios pergalės, kurios galėjo vėlgi viską keisti, bet manau, Žydrūnas jisai nusipelno didžiulės pagarbos už praėjusius sezonus ir už tai, kad šitas klubas yra konkurencingas ir jisai toksai yra daugybę metų. Ir aš net nebejoju, kad ir be jo, ir po jo pasitraukimo šitas klubas kovos dėl aukščiausių tikslų. Tai tiek. Atvirai pasakykit, tikėjot, kad būtent jūs bus atsisukta po to, kai Žydrūno Urbono sprendimas buvo toks priimtas? Tai yra natūralus procesas. Klubai visada atsisuka į savo asistentus nutikus tokiai situacijai. Tai čia yra normalu. Vėlgi situacija tokia, kad pasakysiu paprastai, aš pasirašiau kontraktą kaip trenerio asistentas ir iki dabar taip ir yra. Tokiose situacijose tiesiog turi imti šito darbo ir tiek. Tai sakau, man buvo pasakyta, yra tokia situacija, aš tą iššūkį priėmiau ir manau, mano vietoj būtų bet kuris tai padaręs. Su Petriku Milleriu taip pat išaiškėjo ta situacija užsienio žiniasklaidoje, paaiškėjus dėl kontrakto su Kinijos klubu, komandos neišbalansavo tai šiek tiek rūbinė, kada apskritai komandos sužinojo apie tai? Aš negaliu pasakyti, nes aš pats pamačiau šitą informaciją tik tais prieš pat rungtynės, pats asmeniškai, kaip sureagavo komanda, tikrai negaliu pasakyti. Vėlgi detalių aš jų neįsivaizduoju, bet vis tiek visa tai atsitiks po sezono ir Patrikas yra neįtikėtinas profesionalas, aš tikrai krepšinėje nesu pirmi metai, užsieniečių matęs tikrai ne vieną ir reto lygio profesionalas, kuris nesvarbu kokią situaciją jis vis tiek ateis, padarys savo darbą, padarys ekstra. Ir jisai tikrai nemanau, kad bent jau asmeniškai tai turės įtakos jo žaidimui ir aš tikiuosi, kad tokios rungtynės bus kaip tik galbūt tas lūžis, kai jisai pradės žaist dar geriau, nes jisai gali žaist dar geriau kaip ir visa komanda. Ir aš manau, kad nesvarbu čia, būsiu aš, bus ateis kitas treneris, visiškai nesvarbu, manau, kad tikrai šita komanda jinai gali žaist geriau ir jinai turi žaist geriau. Labai dažnai būna tokiais atvejais, kai dabartinis žaidėjas pasirašo kontraktą į ateitį, į pelningą kontraktą su kito komanda, tas žaidėjas tarsi praranda šiokią tokią motyvaciją rungtyniauti čia ir dabar. Akivaizdu, kad ties petų tokios situacijos net ir negali būti su šios dienos pasirodymu. Aš apie tai ir kalbu, kad jisai yra tokio lygio profesionalas, kad jisai tuo metu, kur yra, tai yra jo širdis. Ir šiuo metu jo širdis yra čia šitam klube. Ir tas klubas visų pirma davė jam galimybę pasirodyti ir pasirodyti šitaip. Ir aš dar kartą sakau, kad tiek komanda, tiek atskirai žaidėjai gali žaisti dar geriau. Ir aš tikrai tikiu, kad Patrikas bus ne vienas po šio sezono, kuris, ne tokį kontraktą pasirašys kaip Petas, bet pasirašys irgi labai gerus kontraktus. Bet reikia pradėti nuo to, kad mes turim pradėti žaisti ir laimėti kaip komanda. Tokia emocinė savaitė šiai komandai, natūralu tokios permainos. Ar tokiose rungtynėse reikia dar kalbėti apie taktikas, ar tai yra viskas apie emocijas? Aš pasakysiu paprastai, manau, bet kuris kitas, būdamas mano vietoj, per dvi dienas, tai nėra nei fiziškai įmanoma, tai nėra apskritai logikos kažką keisti, daug keisti ir turim daug pavyzdžių. Pats asmeniškai tikrai savo buvusiu komandui matęs pavyzdžių, kada treneris atėjęs per dieną dvi bando viską keisti, viską greut, statyti iš naujo. Aš nemačiau reikalo. Vėlgi pabrėžiu, didžiulis Žydrūno indėlis. Didžiulis jo indėlis, kas buvo statyta ir buvo daug dalykų daroma gerai. Ir aš paprasčiausiai nemačiau tikslo kažką keisti. Emocinis fonas taip, jisai, aš taip ir tikėjaus, kaip sakiau, kad mes daugiau gal sužaisim ant tos emocijos šiandien. Bet
Jo, ta savaitė jinai buvo labai nelengva. Bet jūs vis akcentuojate Žydrūną, tai bet pakalbėkime apie jūs. Jūs visą savo krepšinio kelią esat asistentas. Buvot Jonavoj, buvot užsienį, buvot Alytaus Dzūkijoj. Ir yra pirma pergalė kaip vyriausiojo trenerio pozicijoje ir šiaip Utenoj, ne bet kokiam klube, o Utenoj, kuris yra vienas didesnių klubų visoje Lietuvoje. Ką jums asmeniškai tai reiškia? Ir bonus klausimas, ar tas reikšmė yra kiek didesnė, žinant, kad jūs žaidit prieš Alytaus klubą, jūsų buvusį klubą? Žinot, aš galiu dabar atsisėsti ir meluoti jums. Kad man jinai nieko nereiškia, kad pergalė prieš Alytų man nieko nereiškia. Man reiškia labai daug. Aš to neslėpiu ir ypatingai, kad sakykime, aš tą, kad ir trumpalaikį šansą gavau Utenoj, tai man vėlgi labai malonu, kad manim pasitiki klubas, klubo vadovybė, žaidėjai. Tai man tas yra labai svarbu, kad laimėjom prieš Alytų man yra dvigubai skaniau. Ar yra kažkoks backgroundas už to, kad dvigubai skaniau čia yra antras? Aš nesiplėsiu, ten aš minėjęs esu ir ten kolegiai jūsų, kad tegul kalba ana pusė, bet mano aplinka, mano draugai, artimieji, jie žino visą situaciją ir aš manau, tą situaciją žino ir to klubo vadovybė, bet aš nenoriu kalbėti apie tai. Pradėjome rungtynės blogai, atrodo, kai būtume mėnesį nežaidę gal, nes padarėm per du pirmus kėlinius 12 klaidų, daug klydome, polime, nežinau, kai žaidėjai jau sezono galas, o du žaidėjai žaidžia vieną derinį, o trys kitą derinį, kažkas tai nesuprantama. Aišku, paskui susikoncentravome kažkiek, grįžom į žaidimą, bet vėlgi, sunku žaisti su Juventusu, kai tu neišnaudoji savo 100% tų progų, nu, iš pakrepšio Zigmantavičius išeina laisvas absoliučiai, nežinau, deda ar meta, bet taškų nėra teisingai. Lapeta idealioj situacijoje gauna, du ar tris kartus prameta savo metimus, kur galėjom užsikabinti, o ten buvom grįžę kažkur, na, aišku, paskui jau ketvirtam kelinį maždaug viskas, aišku, buvo savo. Kai turėjom šansą negrįžamo, toliau jau rungtynės baigėsi, kai baigėsi. Bet du kartus net buvo tarti. Vieną kartą išlipote iš minus 16, kitą kartą išlipote iš minus 20. Kodėl tokie bangavimai? Bangavimai? Kodėl išlipam ar kodėl bangavimai, neperlaužėm? Nepavyksta perlaužti ir vis nutolt nuo varžovų. Perlaužtai labai viskas paprasta. Mes pradėjom gauti baudas, kur kamuolys vienoje pusėje, mes gaunam tenai baudą. Savo pusėj neaišku už ką ir neaišku, aš ne pretenzijos teisėjom, vadinasi, jis užšilpė, tai buvo, bet mes gaunam nepaaiškinamas baudas, kur nei pavojingos situacijos. Antra, mes, sakau, Juventus pabėgo nuo mūsų, kai mes neįmetėm iš eilės bent tris kartus iš pokrepšio. Nu, mūsų atakos buvo, įsikabink ir žais, ta ten ketvirto pusė kėlinio paskui. Ir aišku, zoninė gynyba mums padėjo. Bet negalėjus kelinius dengti zoną, kai dengiamės asmeniškai, nors, aišku, čia yra mūsų realybė, nes nu, labai jau skirtumas didelis mūsų pirmų numerių fiziškumo prieš Millerį. Jisai paima viską jėga, praeina, aišku, penkti numeriai, ten turėtų lankščiau padėti, bet nu, meistriškumo didelis skirtumas šiandien buvo. Praėjusio mėnesio viduryje turėjot krūvą COVID-19 atveju ir prieš tai esat minėję, kad atsižvelgiant į fiziškumą ir treniruotės metu, tai jaučiasi. Gali būti tos priežastys, kad komanda vis dar nėra atsigavus fiziškai ir dėl to subirėjo ketvirto kelnio pabaigoje? Aš matau, kad nu, jiegi matosi, nebėga, dusta kažkiek, tai dar ne, dabar mes fiziškai nieko negalim pasiruošti, mes per tas laisvas dienas kažkiek galim atsistatyti, čia jau nieko nepasiruoši daugiau. Jaučiasi, aišku, nes turim vis tiek, nu, žaidėjai daug žaidžia, kurie daro rezultatą. Jie daug žaidžia. Nu, jos pakeisti, aišku, bei kristi duovę, kažkada tai rodai tą pasitikėjimą, bet vis tiek, tie žaidėjai šiandien skaitau, nei Ranitovičius nesužaidė kažkoks, tai pusė Ranitovičius buvo polime bent, nei Lapeta, nes jie ir matėt patys ten prašo, gerai, kad prašo, aišku, nu, yra ne 23 metai ten Lapetai, jis atidirba savo, bet kažkiek tai, nu, tas fizinis, aš nežinau, kai čia dabar gali apie viską galvoti, bet manau, kad vis tiek, nu, savo žaidžiant su Utena, nu, mes nesam ten favoritai, tikrai ten
šitų rungtynių mums reikia savo šansus išnaudoti. Mes laisvus metimus, iš pokrepšio bent jau įmesti. Šiaip tai vyram pretensijų neturiu. Jeigu taip atvirai, tik tai va, ten dėl klaidų neišpilnimo. Prašom.